7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nu, aišku, dabar tai ta pabaiga, tai labai arti buvom tos, nežinau, sakykime, didelės sensacijos, tai aišku, dabar tos mintis dvejopas, tai ir liūdna, ir džiaugiasi, tai nežinau, per vieną kažkokį metimą buvom nuo kažkokio įspūdingo rezultato. Ką tik buvo dviejas Rūbinė ir atrodo, kad geromis emocijomis girdėjęs šūksnį. Ne, faktas, ta prasme, Neptūnui čia yra, aš manau, labai geras pasiekimas, tai medalis, bet automatiškai, kai per laimi rungtynės finale dar tokių paskutinių metimų, tai tos emocijos tokios, sakau, dvejopas labai. Prieš ketvirtą tikriausiai kiekvienas save vieną filmą, kaip ketvirtos vietos laimėtoje, kiek smagu galbūt nustebinti kiekvieną žiūrovą, tiek savo sirgalių atvykusių. Labai smagu, bet kaip aš minėjau, kad tie finaliniai ketvirtai labai yra specifinis dalykas, tai tų komandų šansai apsilygina, tai tos vienos rungtynės kažkam geresnė diena, kažkam blogesnė, tai aš manau, čia visos komandos tų šansų turėjo didelių to medališkų. Kiek sirgalių palaikančių Neptūną išvykas rungtynės ir tikriausiai senai nematė? Koks galbūt jūsų padėkojimas ir palinkėjimas? Faktas, tikrai ačiū visiems sirgaliam ir žinoma automatiškai, tai kai yra kažkokios pergalės, laimėjimai, patekimas, kad ir ketvirtą, tai tie sirgaliai susivienyje, atvažiuoja, tai viskas ir nuo mūsų rezultatų priklauso, tai turim gerai žaisti, kažkokį rezultatą pasiekti, tai turėsim palaikymą. Pats sezonas nėra pats, kaip pasakyti, sėkmingiausias, gal kiek tokia pats pasirodymas turėjo gali pakeisti kryptį antrosios sezono dalies? Kaip ir treneris dabar minėjo, kad tai mums didelis signalas, kad turim būti daugiau kaip komanda ir potencialo, matot, yra mums tos rezultatus siekti. Tai nežinau, aš kaip ir minėjau, kad galiu garantuoti, kad mes tikrai pakilsim dar toj lentelėje aukščiau, tai čia laiko klausimas. Vienas metimas skiria nuo tikriausiai didžiausios pergalės visų laikų, kur tikriausiai finalo ketvirto rungtynės. Ar tai galėjo būti didžiausias Deivido metimas jo karjeroje? Aš manau taip, ir Deividui, ir mums visiems, sakau, mums tiem klaipėdiečiam, tai kažkas ypatingo būtų su Neptūnu laimėti auksą, tai, sakau, dabar net nesinori kažkaip galvoti, nes noris pasidžiaugti rezultatų, bet ir tas liūdesys šiek tiek yra, tai būtų įspūdinga. Netruko ir ašarų, kaip iš vis dabar? Koks planas švęsit antroje vietoje sidabrinėje? Faktas, reikia truputėlį tos emocijos, kad nuslūgtų ir aš manau, visai Klaipėdai, Neptūnui reikia švęsti šitą laimėjimą. 7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.